pristatyti Punsko lietuvių kultūros namų choreografinį sambūrį Jotva, kurio ištakos, kaip istorija teigia, siekia 1951 metus, tą pirmąjį lietuvišką vakarą po karo Oškinių kaime. Birželio pirmą dieną įvykusi, kur buvo ir monologai tokie teatriniai, ir šokiai, ir dainos, ir buvo pirmoji šokėjų grupė, tai 6 poros, 12 asmenų, kur šokius sustatė Petronėlė Jakimavičienė. Jau šokėjų grupė liktai įsišoko ir su tarpais, su pertraukom, liktai vystėsi pamažu į tokią pastovę šokių grupę, kuri paskui tuometinės Punsko lietuvių kultūros namų direktorės Aldonos Leončikaitės Kislo tokia iniciatyva, kuriai paskui pradėjo vadovauti tuo metu Lietuvoje studijuojantis būsimas mokytojas ir mokytojas vadovas ir ilgiausiai paskui dirbęs su Jotvos ansambliu Algis Uzdila. Ir na, jisai, kaip suprantu, jisai labai mėgo šokį ir ypač liaudies šokį ir jam teko, kiek žinau, groti tuometinio Vilniaus liktai universiteto ansamblyje dalyvau ir stebėti iš šono, kiek atsimenu jo atsiminimuose tą šokėjų darbą. Na ir jisai ėmėsi Punske statyti tos lietuvių liaudės sceninius šokius. Kiek skaičiau apie Jotvos istoriją, apie reiškėsi tokio ansamblio, tai ten gal tokio pastovaus kaip Jotva dar nebuvo, ar ne, nes šokėjų buvo tokia šokėjų grupė, entuziastų, ir kurie dalinosi, tai šoko tai Punioj, tai padėjo Kapelai Klumpė koncertų metu, tai buvo Suduvos ansamblis, toks liktai reprezentacinis, ir dalinosi, aš, tarkim, skaityčiau Jotvos jau tokį pastovų darbą imčiau nuo 1980 metų, kai susijungė mokyklos vaikų ir jaunimo jaunojo vadovaujama grupė, reiškia Alicijos Uzdilinės vadovaujama grupė, su Algio Uzdilos tais vyresniaisiais ir suaugusiais ir padarė pirmąjį motinos dienos koncertą 1980 metais. Tai ir jau tada jau grupė tikrai egzistavo ir dirbo be perstojo ir išaugo į tokį didelį būtent ansamblį. Ir tas motinos dienos koncertas tapo Jotvos sambūrio taip kaip ataskaitinis koncertas, kuris parodo bendruomeniai, ką mes padarėm, nuveikėm per metus, ką mums pavyko sulipdyti, kaip mes norėtume tais metais pasveikinti savo mamas. Ir ta tradicija yra iš tikrųjų labai labai graži ir labai gili. Ir man jinai labai patiko iš tikrųjų, nes Lietuvoje dar, kai aš pati mokiausi, ar ne, dar buvo, man teko prie tarybinės santvarkos tas dar ir mokintis, motinos dienos nešvęsdavo, švęsdavo tarptautinę moters dieną. Tai taip, kad toks liktai tas koncertas man buvo labai labai didelis liktai užmojis ir didelė užduotis. Nes aš, kai atėjau dirbti prieš 18 metų, tai buvo 98 rugsėjo mėnuo. Iš tikrųjų, buvau tuo metu 4 kurso Klaipėdos universiteto menų fakulteto choreografijos katedros sportinių šokių specialybės
ketvirtojo kurso studentė ir matyt atsiradau gerų laikų, geroj vietoj, kai ši čia nebuvo, besikeitė Jotvos ansamblio vadovai ir nebuvo pastovaus. Ir Jūratė Kardauskinė, tuometinė direktorė, man pasiūlė šitą darbą. Ir kai aš atėjau dirbti, aš iš tikrųjų nežinojau, kur aš papuoliau, nes atėjau į senus kultūros namus, dar mažoj salytėj. Man buvo labai, labai keista, kaip galima tokioj salėje dirbti, tai ten mokyklos koridoriuose, tai sporto salėje mokyklos kažkaip. Nes iš tikrųjų studijuojant, neruošė specialistų kaimo bendruomenėms, kaimo, tuo labiau užsienio lietuvių bendruomenėms, ar ne, ar panašiai. Tai taip, kad man pačiai buvo viskas labai nauja ir labai keista, nors pati buvau šokusi ansambliuose ir pas savo amžinatilsę mamą ir pas tėtį. Ir man atrodė, kad aš galiu perkelti tas visą patirtį liaudės šokio ir to tradicinio sceninio liaudės šokio į šitą Punsko kontekstą. Aš labai daug daugiau, manau, patirties ir daugiau pamokų išmokau, negu kad tie mano šokėjai. Ir ne, nes iš tikrųjų, paskui, kai palyginau su kažkom šneku, tai ką aš mokiausi studijų metu, man gal pasiteisino kokie 5%. Tai va, tai man buvo labai nauja. O Jotvos ansamblyje irgi atėjau, peržiūrėjau repertuarą, koks buvo šoktas, tie tradiciniai sceniniai šokiai. Iš tikrųjų, tradiciniai sceniniai, ypač lingio šokiai, arba tie sunkus, ką mes šokom Lietuvoj, reikalaujantis didžiulės technikos, iš tikrųjų, atlikimo. Ir tikslaus aprašymo perskaitimo iš knygų man vis atrodė, kad nepakankamai tos technikos, nepakankamai ir spaudėm, nu, bet kažkaip tai ir pati besimokydama ir bemokydama savo šokėjus išsivystėm į truputį visiškai kitos krypties. Kitą kryptį choreografijos. Kadangi Jotvos sambūrio pats pavadinimas choreografinis sambūris iš tikrųjų yra labai dėkingas, nes niekas neprimestų mums, kad čia neliaudės šokiai ir tam panašiai, nes tai nėra nei folklorinis ansamblis, nei liaudės būtent tik tai liaudės šokio ar ne sceninė liaudės šokio grupė. Tai man tas apvalkalas choreografinis sambūris iš tikrųjų taip liktai kaip ir duoda didžiulį platų lauką kūrybai iš tikrųjų, kūrybai, vystymuisi, ieškojimams ir kaip aš kiekvieną kartą sakau, mokausi, aš mokausi pati, nes kiekvieną kartą ateina kitokia, iš tikrųjų, ateina ir ta darbo metodika, kur buvo su vaikais prieš, tarkim, 10 metų ar prieš to 18 metų, šiais laikais jau tinka gal irgi tas 10%, tu turi visą laiką mokyti su vaikais ir šitaip va ir kuriam.